Ketvirtadienį Stokholme vykusime Deimantinės lygos lengvosios atletikos varžybų etape puikų rezultatą užfiksavo 19-metis disko metikas Mykolas Alekna. Jis sėkmingiausių pirmųjų bandymų diską nusvedė net 69 metrus 81 cm ir pasiekė asmeninį rekordą bei užėmė antrąją vietą. Lietuvį aplenkė tik sezono lyderis slovėnas Kristijanas Čechas, diską numetęs 21 cm daugiau. Kitas lietuvis Andrius Gudžius liko ketvirtas, diską numetęs 67 metrus 37 cm. Mykolas Alekna už antrą vietą gavo 7 įskaitinius Deimantinės lygos taškus, bet kadangi jis nedalyvavo pirmose etapuose, į finalinį etapą nepateko. Finaliniame etape dalyvaus Andrius Gudžius, kuris bendroje įskaitoje su 22 taškais yra trečias.